Sveiki, mėlyjei. Eteryje Raseinių krašto televizijos žinios. Ir šiandieną žiniose matysite. Raseinių šaltinio pagrindinė mokykla viena iš 10 sportiškiausiųjų visoje šalyje. Praėjusį savaitgalį viename iš Raseiniuose esančių viešbučių kilo gaisras. Lopšelio darželio Liepaitė patalpas skendė snaigių pataluose. Saugokite save ir kitus, atsargiai elgdamiesi su pirotechnika. Tokio sniegingo gruodžio mėnesio jau nepamena niekas. Lietuvoje pūgos dažniausiai būna vasario mėnesį. Metų pabaiga. Pratuštėjęs seniūnijų biudžetas, tad metas tikrai ne tas, kada būtų galima svajoti apie kelis kartus per dieną stumdomus kelius ir valomus šaligatvius, o juo labiau apie sniego išvežimą iš miesto. Lėšų paskirstimas, kad konkrečiai sniego valymui, taip nėra seniūnijose. Yra skirtos lėšos bendram tikslui, bendram naudojimui ir seniūnai šitų lėšų pasiskirsto. Tai yra gatvių apšvietimas, ten sakysim, teritorijų priežiūrai, visa kita. Ir pasilieka, reiškia, kažkiek tų lėšų teritorijų, kaip sakant, gatvių valymui. Labai gaila, kad metų pabaigoje seniūnai tas lėšas kaip ir išbaigia, jų nedaug belikia yra, ir kad prognozuoti tokio, kaip sakant, momentą, kad gruodžio mėnesį šitiek to sniego daug būtų, niekas nesitikėjo, o lėšų, kaip sakant, jau metų pabaigoje labai, labai nebedaug belikia yra. Ar esate suklaupę kažkokį tai rezervą tos vadinamos techninės druskos mišinio, kuriuo yra barstomas tiek kelias, tiek šaligai? Be abejo, mes daugiau metą savo patirtį jau turim tokią ir žinom, kiek reikėtų žiemai. Pavyzdžiui, vidutiniškai reikia nuo 300 iki 500 kubinių metrų pasiruošti smėlio druskos mišinio žiemos tarnybos darbui normaliam. Šiemet mes turime apie 400 kubinių metrų pasiruošę ir tikimės, kad tuo mišiniu mes užteksim visam sezonui žiemos valymo darbams. Įstaudojimas yra, reiškia, mieste šaligatvių barstymų, reiškia, dėžės, kaip pastebėjote, yra sudėtos, ten pripilama pasibarstyti, valytis pabarsto ir didžioji visa dalis pagrindinis naudojama, reiškia, yra gatvių važiuojamai daliai barstyti. Kalbant apie patį miestą, pakalbėkime būtent apie Branduoliuką rajoną, sakykime, esant tokiams orams kaip šią savaitę, kiek transporto priemonių žmogiškųjų resursų išeina į gatves, kad palengvinti mums judėjimą? Mūsų tarnybos 8 mechanizmai yra priskirti konkrečiai miesto darbams ir yra 12 gatvių valytojų. Toks mūsų, kaip sakant, yra ta brigada. O pagalbos, kad sulaukti, tai mes tikrai atvirai galiu pasakyti, pagalbos mes nesulaukiam iš nieko Raseinių mieste, o dažniausiai mūsų pačių prašo pagalbos, kad padėti, kam ką padaryti reikia. Tai ir organizacijų prekybos centrų į kiemus reikia, ir degalinis, ir visą kitą reikia padėti kitiems, o mes pagalbos tikrai mieste iš nieko nesulaukiam. Norėjau dar vieną tokią klausimą užduoti. Daugia bučių namų, ar ne, kiemai, jų valymas, čia yra kieno rūpės? Daugia bučių namų kiemai situacija yra labai sudėtinga, reiškia. Ankstyvesnių laikotarpių, ten, kol būtų tarnyba dar buvo mūsų struktūros sudėtyje, tai buvo ir būtų ūkio tarnybos valytojos, kurios buvo finansuojamas, reiškia, apmokamas jų darbas, surinktos mokesčių už būtų tenais eksploataciją, visą tai. Tačiau, kai atsiskyrė būtų ūkio tarnyba nuo komunalinio mūsų bendros struktūros, reiškia, yra kiemų valymas pavestas miesto seniūnijai. O seniūnijai lėšų tam darbui niekas yra neskyręs ir tie darbai yra atliekami viešųjų darbų programos įgyvendimo, reiškia, tikslais tokiais. Kaip noriu pasakyti visiems daugiabučių namų gyventojams, kad nuo šių metų gruodžio 14 dienos daugiabučių namų kiemai jau yra nebevalomi, kadangi sutartis pasibaigus yra su darbo birža ir iki sekančių metų gal antrosios sausio pusės, kažkur apie 20 sausio, geriausio atveju gali būti sudarytas naujos sutartis, reiškia, bus skirti žmonės iš darbo biržos ir, reiškia, tiekimai bus pradėti valas. Bet šiuo momentu šiandien tikrai nebėra kam valyti daugiabučių namų kiemų. Ar nesate, sakykime, net galbūt rajono vadovybės lygmenių kėlė klausimą, kad daugiabučių namų kiemai turėtų būti pačių gyventojų rūpestis, ar ne, na, lyginant tos pačius individualių namų gyventojus. Na, jie mosuoja tais šiupeliukais, nepasakysi, ir labai. O ar nėra tokių pamąstymų, kad ir daugiabučių namų gyventojų vyriškoji dalis galėtų prie to valymo prisidėti?
Be abejo, kad ne tik galėtų, bet gal ir privalėtų. Kiekvienas mes savo namais, savo kiemu rūpinamės, bet gal tikrai žiūrovams ir nepatiks, ką aš sakau, bet taip jau turėtų būti. Kai sakant, tai labai būna mūsų tiem darbuotojams, kai iš darbo biržos atėjams nesmagu, kaip sakant, už tą minimalią algą ten kasti valyti, o ten gyventojas per langą dar jį nurodinėja, kad tu žmogau ten netaip darai, ar visą kitą, duoda patarimus vietoj to, kad išeitų jiems į pagalbą, ką nors padaryti, padėti ten. Be abejo, aš manau, kad ateityje tikrai tas klausimas įsispręs gyventojų nenaudai, sakykime, gal kartu ir naudai tai būtų, sakykime, miestų centrinė dalis visą daugiabučių namų žemė būtų, reiškia, sutvarkyta ir priskirta namų bendrijoms, vadinasi, visam daugiabučių namų kiemui. Kiekvienas, reiškia, gyventojas galėtų turėti ten, sakysim, savo ir mašinos pasistatyti vietą kažkokią, tai ir prižiūrėtų tą teritoriją, būtų, kaip sakė, gal tvarka didesnė, negu dabar, kai yra. Ar nėra kalbama apie tai, kad išvežti sniegą iš miesto? Be abejo, tai mes jį norėtumėm taip daryti, nes visi pastebėm jau centrinį miesto dalis, va, tai Vytauto didžiojo, Maironio gatvės, tiesiog mašinoms nebėra kur sustoti visą kitą, tačiau tam padaryti visiškai lėšų seniūnas nebeturi, kadangi neplanuota buvo, kad šiais metais, kad gruodžio mėnesį šitaip siaustų pūga, tai tiesiog mes neatmenam tokių dalykų, o visa tai dažniausiai kartodavosi antroji žiemos pusėje po naujųjų metų. Ir veždavom, pajėgumai tam yra, mes galime padaryti, tik svarbu finansavimas, kad būtų. Rajono vadovybė nenumato? Kol kas nekalbėjom to klausimo, dar tik trečia para, kai pusto, tiksliau trys paros, kai pusto, bet dar dalyką reikės spręsti tikrai, kadangi apsunkintas eismas mieste yra apsunkintas šiuo momentu. Sveikiname Raseinių šaltinio pagrindinę mokyklą ir vėl patekus tarp Lietuvos sportiškiausiųjų. Jau 8 metus šaltinio pagrindinė mokykla dalyvauja Lietuvos sportiškiausios mokyklos konkurse, kuri šiemet organizavo Lietuvos neformaliojo švietimo centras. Ir kiekvienais metais vietą dešimtuke visada pelnydavo. Šiais metais mūsų mokykla Lietuvos sportiškiausių mokyklų konkurse iškovojo 7 vietą. Kiek metų dalyvaujate konkurse? 8 metų jau dalyvaujame ir iš eilės visus metus mes iškovojame 10 vietą. Tai geriausia vieta mūsų yra 4-2007 metais. O tai būna ir 7, 8, 9 vieta ir 10. Sportiškiausia mokykla, na, titulas išties yra labai gražus. Sakykite, aktyviai dalyvaujate renginiuose sporto, kaip suprantu, ne veltui yra apdovanojimai tokie dalyjami. Taip, konkurso yra tokie rodikliai, kad ne vien sportinės varžybose dalyvaujam, bet yra užklasinė veikla, kiek būrelių mokykloje, kiek sportuoja vaikų laisvalaikio, po pamokinėje veikloje, sporto centruose, kiek įsigijame inventoriaus už... Tarp pat sporto bazės yra gerinama kokybė. Sportiškiausių mokyklo konkurso organizuoja Lietuvos mokinių ir studentų sporto centras. 10 metų jam organizavo Onutė Babunienė. Šiemet jau šitą konkursą organizuoja Lietuvos neformalų švietimo centras. Neveltui šių mokykla yra verta tokio apdovanojimų. Jau eilę metų jį dalyvauja ir Lietuvos mokinių olimpinėme festivalyje, kuriame taip pat skina laurus. Pas mus vyksta mokyklos olimpinis festivalis, jisai prasideda spalio mėnesį ir baigėsi gruodžio mėnesį. Jame būna apdovanojami nugalėtojai ir prizininkai, taip pat metų geriausių mokyklos sportininkų 10 apdovanojimas. Taip pat būna mokyklos olimpinis dienos, jos vyksta gegužės mėnesį, taip pat tenai dalyvauja vaikai netradicinėse rungtyse. Tai kaip virvės traukimas, smiginis. Viso įvairios estafetės. Dėkojame mokyklos administracijai, kuri labai padeda mums sportininkam išvažiuoti varžybas, nes mokykla neturi autobusų ir mes labai turim didelę problemą išvažiuoti varžybas. O sakykite, kokie didžiausi pasiekimai šiuose minėtose srityse? Mes dalyvaujame Lietuvos mokinių olimpinio festivalio antroje rajono grupėje ir geriausias pasiekimas yra 4 vieta Respublikoje. Vakar lopšelėje darželėje Liepaitė pristatyta originali snaigių paroda. Kasmet prieš kalėdas šio darželio vaikučiai kartu su tėveliais bei auklėtojais paruošia kažką išskirtinio. Šiemet tradiciškai laukiant didžiųjų metų švenčių, darželio auklėtojos sugalvojo padaryti parodą pavadinimu Prakalbink snaigę.
Na, mes kiekvienais metais galvojam kažką tai, kažkokį tai akcentą ir vykdom tos projektus jau keletą metų iš eilės, ne vieną apie snaiges. Pernai buvo eglučių paroda, šiemet snaigių paroda prakalbink, snaigė tokie vyksta kaip projektai pas mus. Kam kilo idėja tokį pavadinimą? Tai čia gal tas dėl pavadinimo, tai daugiau mano kolegiai, bet prakalbint snaigę, tai vadinasi, nu, vat, pasižiūrėsi parodą, iš ko jinai padaryta yra. Tai ne tik, kad nertos, karpytos, tai ir lankstytos, ir netgi keptos snaigės, tai vat, pasižiūrėsi ir ją, tai ir tas toks pavadinimas, prakalbinta snaigė, kad iš ko jį padaryta. Tai čia jau mūsų viso darželio bendruomenės, ypač tėvelių, dėka tokia mūsų turtinga ta paroda, nes tėveliai labai aktyviai įsilėjo į mūsų parodos organizavimą, labai aktyviai kūrė ir, pasakyčiau, labai su dideliu entuziazmu jie čia nešė mūsų tas snaiges, o mes va, su kolegė jas tik tais patvarkėm galerijose. Na, o mums pats didžiausias yra atpildas ir įvertinimas mūsų pačių vaikų. Labai smagu, kada su vaikais lankaisi parodoje ir savo delne pajunti mažą šiltą rankytę ir akis, kurios žvelgia į tave ir pasako. Čia kaip pasakoj, tai mums pats didžiausias įvertinimas. Sakykite, auklėtojo, o jums asmeniškai, kokia labiausiai įstrigo snaigė, galbūt kokia, kaip netikėčiausiai jinai buvo pristatyta, gal originaliausia, kaip čia pasakyti? Na, tiesiog gal sakyčiau, kepta snaigė. Kepta. O jums, auklėtojo? Kažkaip nesuderinama yra šiluma ir snaigė, tai tikriausiai jų kepta. Bet kad taip išskirti, kad kažkokios vienos, tai tikrai negalėčiau, nes man visos yra be galo nuostabios ir žinau, kad kiekvienoje snaigėje yra įdėta labai daug triūso, labai daug meilės. Tai kad taip kažkokios išskirti, tai tikrai negalėčiau, nes visos labai labai gražios. Šventės organizatorės nuoširdžiai dėkoja tėveliams, kurie aktyviai dalyvavo ir stebino savo kūrybingumu bei originalumu. Ir norim tikrai pasakyti labai didelį ačiū tėveliams už dalyvavimą, už entuziazmą. Tikrai nuoširdus ačiū palinkėti gerų ateinančių švenčių. Artėjant žiemos šventėms vis dažniau pasigirsta įvairių pirotechnikos gaminių garsai. Ugniagesiai įspėja, elkitės atsargiai. Prieš didžiąsias šventes prekybos vietos pildosi įvairia pirotechnika. Juk kokie naujieji metai be šių šviesolių. Tačiau ne visiems pavyksta laimingai juos sutikti. Kartais dėl nesargaus naudojimo ar nekokybiškai pagamintos prekės šventės gali labai apkarsti. Taip pat vertėtų atkreipti dėmesį į tą pirotechniką, kuri yra prekiaujama tam neskirtose vietose, pavyzdžiui, turguje. Artėjant šventų kalėdų ir naujų metų šventėms, tradiškai jos visuomet sutinkamas su palydimos gausybė įvairių renginių, kurių neatskiriama dalim tampa į pirotechnikos gaminiai. Pirotechnikos gaminius galima įsigyti specializuotose parduotuvėse, tai ginklų parduotuvėse ir laikinose prekybose vietose. Laikinose prekybose vietose prekiaut galima tik raštiškų mūsų sutikimų ir policijos pareigūnų, raštiškų policijos sutikimų. Kitose vietose prekiauti griežtai draudžiama. Turguose, kioskose, jeigu kioskose galima, jeigu jį turi raštišką mūsų sutikimą. Tose vietose galima prekiauti, kur yra raštiški ir raštiški mūsų sutikimai. Pirotechnikos priemonės draudžiama naudot nusipirkus laikinose prekybose vietose ar specializuotose ginklų parduotuvėse leidžiama naudot toliau nuo pastatų, aikštėse, tik tai negalima jų naudot patalpose. Jeigu įsigyja piliečiai šaltas ugnis, mažo galingumo fejerverkus, jos galima naudot patalpose, tai klapuškės visokios, tai šalto ugnelės, bet pirmos, antros klasės pirotechnikos, civilinės pirotechnikos priemonės naudot galima tik lauke. Žinoma, turi būti dėmesingi labai suaugusiai, prieš naudodami jie turi pasižiūrėti, kad nebūtų pašalinių asmenų, kad nebūtų vaikų,
patys įvertinti situaciją ir patys paleisti pirotechnikos priemonės. Labai prašome atkreipdėmėsi, prieš pirkdami pirotechnikos priemonės, nepirkit su pažeista pakuotė, savadarbių jokių pirotechnikos priemonių nepirkite turguose, kadangi tai gali sužaloti pačius piliečius. Ir žinoma, ruošiasi žmonės šventėm, o gali tapti didžiulį nelaimę. Sakykite, ką daryti, jei fejerverkas neišauna? Yra kažkas atsargumo priemonės žinomas. Taip. Jeigu fejerverkas neišauna, 5 minutės prie jo artintis griežtai draudžiama. Įvertinti situaciją, žinoma, žmonės iš karto puola žiūrėt, kadangi būna knatas nudegęs, skaitykim, ar pažįsta pakuotė, arba knatas tas nudegęs, pradeda krapštyt, pradeda kišti degtukus ir pradeda rankose uždeginėti fejerverkus. Tai jie sproksta iš karto rankose, tai griežtai draudžiama tą daryti. Jeigu pirotechnikos priemonė neišovė, tai geriau jau padėti šonai, nuvežti atgal į specializuotą parduotuvę, jie paims. Ar yra kokių vietų, kur griežtai draudžiama šaudyti, išskyrus, aišku, namų patalpas, čia be jokios abejonės, bet laukia, tarkim, gal kur mokyklos teritorija ar daugiau bučių namokimuose? Taip, draudžiama prie pirotechnikos priemonės naudot šalia senelių namų, šalia ligoninių, šalia mokyklų, prie visuomeninių paskirties pastatų. Jeigu, skaitykime, yra pas mumi Raseinių rajone, yra kaimo turizmo sodybos. Tos kaimo sodybos yra su šiaudiniais stogais. Žinoma, tokiose vietose naudoti taip pat draudžiama. Mes raštiškai visur uždraudė tokiose kaimo turizmo sodybose naudoti pirotechniką. Tik gavus raštišką leidimą iš mūsų tarnybos, mes tada nustatom vietą, atstumus išsimatuojam, viso įmamės saugumo, reikalavim, kad imtųsi saugumo priemonių, o tai čia piliečiai, kurie gali naudoti pirmos, antros klasės pirotechnikos priemonės. Jie nusipirko naudoti. Trečios, ketvirtos klasės pirotechnikos priemonės gali tik specializuotos jau įmonės, kurios užsiima fejerverkų šaudimu. Jau patys piliečiai fizinė asmenys negali naudoti tokių pirotechnikos priemonių. Žinoma, jiems niekas ir neparduoda. Tai va, artimiausių laikų jau mes pradėjom reidus atlikinėti su policijos pareigūnais, važinėjom po prekybos taškus, žiūrim, kokios jie pirotechnikos priemonės pardavinėja, ar nepažeidžia mūsų reikalavimų, policijos reikalavimų. Jeigu žinoma, jie pažeis, kaip kiekvienais metais taikysim griežtas administracinės nuobaudas. Pažeidę civilinių pirotechnikos priemonių įsigymą ir naudojimo tvarką, bus baudžiami piniginėmis baudomis. Piliečiam, jeigu nusipirkus pirotechnikos priemonę, jie šaudys, neišlaikys atstumų, pažeidinės įstatymus, mes bausim nuo 25 litų. Bauda prasideda, jeigu pilietis nėra baustas administracinė bauda, mes bausim minimalią administracinę baudą, tos baudos minimalią baudą. Bet įmonės, kurios prekiauja pirotechniką, tai jau nuo 250 litų prasideda administracinės baudos. O nepilnamečių tik ko gero atsakys tėveliai? Taip, už nepilnamečius atsakys jau pagal policijos reikalavimus ir atsakys tėveliai, taip. Priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos savaitgalio statistikoje minimas gaisras Raseiniuose. Pasak pateiktos informacijos apie vidurnaktį gautas pranešimas, kad viename iš mieste esančių viešbučių kilo gaisras. Suvestinėje rašoma, kad viešbutyje 6 numeriu pažymėtame kambaryje, vonios kambaryje rastos uždūmintos patalpos. Vonioje nuo paliktos žvakės užsidegė plastikinis veidrodžio rėmas, aprūko kambario sienos. Iki atvažiuojant ugniagesiams ugnis užgesinta gesintuvu. Priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos suvestinėje tai žymima kaip žmogaus nesargus elgesys ugnimi. Mūsų žiniomis gaisras kilo kambaryje, kuriame ilsėjosi grasus humoristinių laidų vedėjas. Penktadienio dieną linksminės vienos parduotuvės pirkėjus. Tai tiek reportažų mes jums norėjome parodyti šį kartą. Su naujausiomis žiniomis susitiksime jau rytoj lygiai 18 valandą.